Labą dieną, mėly visi LRT televizijos žiūrovai, labą dieną visiems krepšinio aistruoliams. Po trumpos pertraukėlės vėl visus kviečiame į Klaipėdą į Švyturio areną. Kas kart vyksta Švyturio arenoje, Simas Galdikas gali pasodinti sirgalius ir pradėti. Jau po 20 sekundžių leidžia pačiai Deivido Gailiaus klaida ir Pako Kruzas. Pagalvojo ir visiškai laisvai iš pokrepšio pelno pirmojo šauna į priekį, o čia dar vienas perimtas kamuolys ir kaip klysta Neptūnas. Na, kol kas toks įspūdis, kad ne visai tiksliai. Šiais Simas Galdikas bando žaisti iki galo. Ne, dabar jau firminis Simo Galdikas. Klaidos. Na, su trimis savo komandos klaidomis, tai jūs automatis, manau, gali gyventi. Vidžiūnas priema kamuolį, vienas staigiausių žaidėjų savo komandoje. Atšokęs atakuoja tarp buvusio komandos draugo Martyno Mažeikos rankas ir po šio. Labai išvelgti Neptūno komandos žaidime toks klaidos, ne visai motyvuoti tas silpnasias vietas, kuo labiau, kad kaip ir kalbėjome, ryto komandos pavykloje jau yra, reikia tik tai jomis tinkamai pasinaudoti. Ryto atsakymas, dar kartą Deividas ir Vydis visiškai laisvas iš toli. Ir dar vienas žmogus išnaudoti. Čia ir gera ryto pagalba gynyboje ir, žinoma, veikintis puolimas. Puikiai, 2-2, Pako Kruzas. Taip, o čia Neptūno atsakymas, žiūrėsime, ką gali pasiūlyti. Na, Andrei Viljamsonui, jog reikia susikeisti gynyboje. Čia Deividas ir Vydis ir jį į priekį praleido Tadas Sedekerskis. Iš tikrųjų, prie Pako Kruzo. Arnas Butkevičius turi išgelbėti šią. O, Arnas Butkevičius. Dažnai turbūt per mažai. Blogiausia Neptūnų yra tai, jog ir rytas pataiko iš toli. Evaldas Kairys iš viršaus. Ir jis neku bombonėšis, o čia ir galimybė rytų išpulti greitai varžovų krepšį. Ir tą pavyksta padaryti. Ateina laikas. Taip, atumaudos pro šalį, nesėkminga taka. Vau. Keletą metų. Andre Williamsonas, nemanyčiau, kad pats geriausias pirkinys, man kartais jis labiau primena netgi ketvirtą numerį, o ne penktą, trūksta staigumo, trūksta labai logiškas paaiškinimas, nieko gero, nieko naujo, čia dabar dabartinėse rungtynėse jau nebepamatysi, čia tiesiog yra... Viskas aišku, sakyčiau, kažkus. Oi, kaip užmigo grįždami į gynybą, nebūtų krepšininkai, praleisti šimtojo taško vykdo. Taip, ir šiek tiek mažina atsilikimą. Situacijų lieka neišnaudota, o rytas atakos jau nedorganizuoja ir patenka į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro didįjį finalą. Ir būtent rytoj vilniečiai susitiks su Kauno Žalgiriu. Taip, didysis finalas, 15:30.